Klausa? Labas. Labas. Roberta čia? Taip. Koks balsas tavo pasikeitęs kažkoks? Kaip sakai? Sakau, balsas tavo kažkoks pasikeitęs. O kas šis skambina? Marius. Koks Marius? Na, buvom sutikę iki pirty. Kur? Pirty būti žmonių. A, Na, ką darai? tu iš kur tu numerį turi? Iš kur turiu numerį? Vat pagalvok, iš kur galiu numerį turėti? Ką, mes tik dviesi ten buvom? Ką? A mes ten dviesi tik buvom? Nu ne. Nu tai va, tai. Neklausk kvailų klausimų. Kada čia? Vat spėjau. Žinai, kai žmogus patinka, tai gali viską greit labai padaryti. A, tai čia tada, kai buvom tas muzikantas? Taip, aš. A, tai kad nežinau, kuris. Ką nežinai, kuris? Nu, aš neatsimenu, kuris tu. Neatsimeni, kuris aš? Ne. Nu, aš pats geriausias. Nu jau. Nu taip. Koks čia numeris iš viso? Ar ten gerų nebuvo? Ne, aš klausiu, koks čia numeris. Čia namų numeris. A, aišku. Tai kaip gyveni, Robertėlė? Nu, gerai. Gerai, ar ne? Klausyk, aš gal šiek tiek buvau ten išgėręs, aš nelabai atsimenu. Bet esmė, nu tas, aš toks tamsus. Ai, tas jaunesnis, ne? Nu, normalus pečiukas, nu ką žinau, vidutinio sudėjimo, žinai. Vedęs, beje, buvau, sakiau. Ką? Nieko. Vedęs? Mhm. Ką? Nu, aš neatsimenu, ar aš tau sakiau, bet man atrodo, kad aš tau sakiau dėl kalnų, atsimeni? Jo. Tai va, čia aš. Tai iš kur tą numerį galėjai gauti? Nu, iš kur, kaip tau atrodo? Nu, iš kur aš galėjau gauti? Nežinau. Nu, kas tada iš tavo draugų buvo, kas galėjo duoti, kaip tau atrodo? Gal galėjau kas nors. Nu, va, ir galėjau. Bet tai ne apie tavo draugus, gal dabar kalbėkim. Ką? Sakau, ne apie tavo draugus, gal dabar apie mus pakalbėkim. Ir ką norėtumėt ponulė? Norėtumėt, tai ką aš tau per senas esu? Ką? Ar aš tau per senas, sakau, esu? Aš nežinau nieko. Roberta, atsipeikėk, tu man patinki kaip mergina ir aš tiesiog noriu kažko, supranti, man galva plyšta jau, aš nežinau, ką daryti ir... Ką tu čia meluoji? Aš nemeluoju, galvoju, kad meluoju, ne? Po mūsų to sutikimo, žinok, viskas taip apsivertė ir man dabar šiek tiek yra tokios parkės ir aš vat noriu tau, tiesiog pasakau, reikia paskambinti ir įsiaiškinti, kas kaip yra. Ir noriu tavęs paklausti, kaip tu jauties ir kaip tu reaguoji visą tai. Nežinau, keista. Bet ar kažkokia yra tau bent minimali simpatija man? Tai aš neatsimenu, sakau. Tai kad ten vienas kitas, tai visi prisilakė buvo. Tai kas kaip prisilakė? Mano vardas yra Marius. Aš esu tamsus. Kur sakė, turi 2 vaikus? Nu taip. Ką? Nu taip. Ai, nu dabar jau atsimenu. Tai va tas pats. Jo, atsimenu. Jo, tu taip padauginės buvai. Nu ką, padauginės, bet tave tai atsimenu. Tai norėjau, žinai. Tada ant tų draugai susišau, kada? Ai, nu, žinai, kai išgeriu, tai kartais... Neatsimeni? Sakau, kai išgeriu, kartais būnu nenuspėjamas, bet esmė ta, Roberta, kad... Galėsiu čia sėdėti 3 paras. Man, žinai, noras iš karto auklėti žmonės tada pašeina. Pastebėjau. Bet, Roberta, klausyk manęs, aš dabar visiškai blaivę galvą, visiškai tai pagalvoju, žinai, galvoju dabar ir sakau, kad tu man palikai didelį įspūdį. Nesivaizduoju. Ir aš norėjau tau paklausti tokio dalyko. Ar tu rastum kelias minutės susitikti su manim, galbūt kažkur pasėdėti, pakalbėti ir aš noriu tau vieną dalyką pasiūlyti. Ir kas iš to bus? Aš nežinau, kas bus. Aš tiesiog noriu žinot, kaip tu reaguoji tai. Nes, man, žinai, šiek tiek galva nebedirba taip, kaip turėtų dirbti. Ir aš ant savęs labai pykstu. Tai va, aš noriu su tavim susitikti ir noriu tau pasiūlyti vieną dalyką. Kokį? Aš pasiėmu atostogų. Ir aš važiuoju į kalnus. Aš savo žmonai sakiau, kad važiuoju į kalnus su savo draugais, nors iš tiesų aš tik vienas važiuoju. Ir aš labai norėčiau pasimti tave kartu į kelionę.
Nežinau. Nu ką tu nežinai? Nežinau. Aš prašau, važiuojam kartu, ką? Kada tu galvoji? Na, prisiderinčiau prie tavęs iš tiesų. Aš tiesiog esu įsibukinę, žinai, vasario gale. Ne vasario, galiu, kaip sakant, žinai, bet kada tos bilietus gauti, bet aš tiesiog norėjau tau pirmą paskambinti ir paklausti, ką tu galvoji apie tai. Nežinau. Kada tu būtum, pavyzdžiui, laisvesnė? Aš tai visą laiką dabar laisva. Laisva visada, ne? Norėtum, pavyzdžiui, Valentino dieną kartu su manim praleisti? Aš nežinau, dabar iškart negaliu atsakyti. Kodėl negali? Ką tau reikia? Negaliu. Tau reikia pagalvot? Nu jo. Turbertas. O kito numerio neturi, tik šitą? Turiu, bet aš nenoriu, žinai, čia per daug. Nu jau. Žinai, žmona tikrina ir tai buvo užraus. Tai negalima tikryti kitų. Nu, žinai, mano pavydi labai. Ir nežinau, ką daryti, supranti, ir man taip, ir taip, ir taip, ir taip, ir aš taip galvoju, aš čia skambit tau, neskambit, bet, kaip supranti, jausmai yra stipresni už mane ir aš noriu tave pamatyti. Jau tu čia meluoji. Aš nemeluoju, aš tau tikrai sakau, nuoširdžiai. Jau. Bet aš, Roberta, aš tavęs, pavyzdžiui, neišgirdau, tu nežinai, tu palieki man tokia nežinau. Ar aš tau bent kažkiek patinku? Nu tai čia aišku, iš išvaizdos viską tu nieko, viskai padaugina, žinai, bet tai nieko. Nieko, ar ne? Tai gerai, man to ir reikėjo, supranti? Tai klausyk. Vasario 13 ir mes keliom dienom galėtumėm kartu išvažiuoti į kalnus. Ten būtų jaukus namelis. Aš žmonai pasakyčiau, kad važiuoju su draugais, nors iš tiesų važiuotumėm kartu. Jeigu tau labai liūdna, tu gali ir nedrąsu gali pasimti kokią draugę. Nežinau, ką man sakyti. Nežinau. Nu prašau, man tavęs taip reikia. Aš jau meluoju. Ne, tikrai, Roberta, nes man tikrai dabar nėra gerai. Prašau, sutik ką? Tai aš dar pagalvosiu. Tu dar pagalvosi, ar ne? O kada duosi atsakymą? Nežinau, į kurį duotą atsakymą. Į kur duoti, ar ne? Ne. O tu kompą šalia turi? Dabar tai namie mama tempia kompiuterio dabar. Nu tai aš tau pasakyčiau svetainę, kur nueiti ir tu nueitum ten, mane rastum. Kur tave ras? Nu tiesiog, o dabar nueik prie kompo. Negaliu. Gali. Ką daryti? Arba į šitą numerį paskambink, gal žmona nepakels. Žinai, jeigu pakels... Paprastas, tai ne vis pinigų daug. Supratau. Nu, tai aš taigi galėčiau pasirūpinti tavo finansinę padėtim. Žinai, čia ne esmė, nes pas mane pinigų... Kur tu gyveni? Kur aš gyvenu? Realiai šiaip tai Marijampolė būnu, bet šiaip tai Vilnietis esu. Vilniuje? Taip, Vilniuje. Toli. Bet ar man galiu aš tikėtis iš tavęs kažkokių tai, tarkim, jausmų? Aš nežinau. Dabar greitai, aš tau pasakysiu greitai. Nu ką greitai, arba aš tau patikau, arba nepatikau, nėra čia ko galvot? Nu tai jo, bet tai žinai. Bet. Tu kai suprantu, ką žinau. Aš žinai, kaip svarstyklių ženklus, manau, tai svarstau labai. Svarstai, ar ne? O kiek tu metų? 20. 20. Aš vyresnis šiek tiek už tave, ar ne? Žinau. Jo. Tokia 28? 28 man. O tu vaikino neturi? Turiu. Turi. Bet irgi nelaimingai turbūt, ar ne? Dar už tave vyresnis visai. Aš dar vyresnis už mane. O senai draugaujat? Ne. Nesenai, ar ne? Nesenai. Gerai, tada belieka man tik tai pasakyti paskutinius žodžius. Aš iš tavęs kaip ir nesulaukiu to atsakymo teisingo, nes aš labai norėjau, kad... Bet tu pagalvok, kad tau dabar nepasakysi tikrai. Dabar va. Šią akimirką. Aš noriu, kad tu tiesiog pasakytum, ar tu nori su manim važiuoti į kelionę, ar nenori.
Tai žinai, norėt galima, bet... Aš klausiau, ar tu nori ar nenori. Tu gali pasakyti noriu, nenoriu. Ir man viskas bus aišku. Ai, kelta. Tai aišku, norėčiau, noriu, nu. Tai gerai, man ramu dabar. Na. Žinai, dabar atėjo metas pasakyti dar vieną tau dalyką. Klausyk. Zip FM. O, Dieve. Labas, brangi pašnekovė mano. Labas. Čia Jonas iš radio stoties Zip FM. Čia mane įdavė. Tave įdavė Simona. Kokia? Aš nežinau, kokia tavo gal draugė. Vajaza. Arba nedraugė, nežinau. Esmė ta, kad tiesiog pasikalbėjom, ką žinau, čia daug nėra ką ir pridurt, ar ne? Na jau. Žinau, kelionės nepasiūlysiu į kalnus. Tai aš nevažiavau, būčiau, žinau. Ja. Ko čia nevažiuot, galėtum važiuot? Ne. Ne. Tai tau patiko tas vaikinas, ar ne? Nežinau. Gerai, tebūnė tik tarp tavęs ir jo. Viskas, tai nesupyk, kad čia tave taip pakalbinau. Gerai tada. Gerą vakarą, iki. Viso gero.